Jeigu tu kažkam patinkit, nuo to net gali surizikuoti prarasti savęs dalelę tam, kad tu patiktum kitam arba kitiems masėms. Bet čia visą laiką labai slidu, nes jeigu visiškai save prarasti, tai nieko gero nebus. Kas ir man įvyko, kai aš kelintais metais nusprendžiau vis dėlto pabūti normaliu žmogum, tai vadinkim normaliu, tai reiškia, nes aš visą gyvenimą nedirbau to standartinio darbo, nuo ten ryto iki vakaro ir viskas, tai aš tada nusprendžiau su muzika nieko ten nedaryti, tik tai eidavome su grupė ten ieškoti kažko ten vakarais, muzikinių garsų kažkokių, bet būti tuo normaliu, kad mane jau taip visuomenė priimtų, turbūt gal tada taip bus viskas gerai. Ir įsidarbinau ir tapau iš karto įmonės vadovu. Bet todėl įmonės vadovu tapau, nes aš tai buvau vienintelis žmogus, kuris to įmonėje dirba. Tai va, ir pradėjau savo tą normalų darbą. Labai daug išmokau, be abejo. Taip, džiaugiuosi ir buhalterijos dalykus, ir verslumo. Bet man tai kainavo vėl tai, kad aš supratau, aš bandžiausi ir aš supratau, kad tai ne mano darbas. Aš galiu jį dirbti ir man visai netgi sekėsi, bet va tas yra, kad ta sėkmė irgi net neparodo, ar tu esi teisingam savo kely. Nes man, pavyzdžiui, to įmonė visai sekėsi. Aš buvau tada ne vienintelis darbuotojas, vienu momentu dirbo ir 10 darbuotojų ir visiems buvo mokama bet aš nesijaučiau laimingas, aš nesijaučiau ten, aš nesijaučiau, kad aš einu teisingai, kažką čia darau pasirinkimus teisingus. Ir man prasidėjo po truputėlį tas liūdnumas virto į prasidedančią depresiją. Sakyčiau, kad depresija atsiranda tada, kada esi nepatenkintas ir labai ilgą laiką esi nepatenkintas ten, kur esi. Ir dar vienas sudėdamoji dalis, tai kad dar nežinai atsakymo, ką daryti, kaip iš to išeiti. Tai tada atsiranda depresija, apatija ir toksai savęs žalojimas kažkoks psichologinis arba iš vis net nežinojimas nieko. Tampi kaip ameba. Tai va, tai daugelis irgi šitos mano būsenos nesuprato. Kai kurie suprato, ačiū Dievui, kur jau nežinojo, kaip kalbėtis, tada nežinojo, kaip ir tuo pačiu negali tada kalbėti apie tai, todėl kad tavęs nesupranta. Ir tada tu vėl lieki vienas, o kai lieki vienas, tada dar blogiau užsisuka. Bet kažkaip nusprendžiau paskutinio šiaudo griebtis, tai nueiti į psichoterapiją. Irgi galvojau, Jėzau, eit pas psichoterapeutą. Viskas vaido tai jau tau. Durnynas šviečiasi. Bet toks yra, toks dar vis požiūris dabar jau gerėja, bet, nes, kaip aš sakau, jeigu ranką susilaužom, tai yra normalu nueiti pas gydytoją, o ne pačiam čia gydytis, ne? Bet kai mintis susilaužom, galvoji ten dalykus, tai ne, kažkaip čia, ir pats čia išgysi. Kad gali būti per dideli randai arba per daug kreivai sugyti, kad po to visam gyvenimai bus blogai. Tai aš nusprendžiau vis dėlto, kad noriu griebtis to paskutinio šiaudo. Tėvai paskolino pinigų man būtent terapijai, nes aš tuo metu išėjau iš darbų ir tuo metu irgi ten jau kelis kartus mečiau už tos darbus. Bet kažkaip reikėjo, nes terapijos kainuoja. Ir kažkiek tai tikrai laikui bėgant pastatė ant kojų ir po to vis labiau. Tiek ruošėmės, 4 metus repetavom. Padarėm tikrai gražių dainų, tikrai ten aukšto lygio. Išleidom su gražiu klipu, paskutinius pinigus sumirkėm į tą klipą, dar ten visi susidėję kažkaip ten. Ir niekam neįdomu. O mes tiek investavom, tiek sakėm, kad jau čia wow. Niekam neįdomu. 2 dienų žinutė, niekam po to ne. Ir man čia buvo vėl toksai žemyn nusileidimas. Ir aš kalbėjau tam terapeutui, kad
kad mes tiek padarėm, niekam neįdomu, čia niekas visi atmeta, va, ir tas mūsų ir videoklipą nežiūri, ir dainos neklauso ir taip toliau. Nežinau, ar čia man reikia iš vis muzikuoti. Terapeutas paklausė manęs, o tai sako, jeigu tai būtų, kad niekados gyvenime tavęs niekas nesiklausytų, ar tu toliau nekurtum? Ir aš tai pagalvojau ir atsakiau, kad kurčiau vis dėlto. Pačiam buvo tas atsakymas keistas, bet jis taip labai išgrynino daugą, nes kūrybos procesas man labai nešė džiaugsmą didelį ir aš ten jaučiausi labai gerai. Tik tai man nepatikdavo po to pristatyti tą kūrybą, nes parodai ir visi sako, Bet pats tas procesas, kol aš einu iki to, tai žymiai ilgesnis negu pristatymas yra dainos, tai man jis tai žiauriai patiko, man jis teikia tokią laimę. Tai aš supratau, kad aš vis tiek kurčiau, nes čia aš esu aš. Po pusės metų aš negrįžau į darbo rinką, todėl kad aš supratau, kad aš vėl užsisuksiu tame pačiame rate, kad aš nebūsiu laimingas ir tada likau išvis be pajamų. Atsirado ten porą koncertų, kai kada ten kažkas sušviesdavo. Tai buvo labai sunkus laikotarpis, todėl kad mano antroji pusė turėjo mane išlaikyti kai kada, o jai pačiai nebuvo taip lengva, nebuvo milionierė. Tai žiauriai sunku buvo ir buvo daug nežinomybės, tai gerai, Vaidotai, čia jau tu sėdi, jau buvo tada pusmetis praėjo, po to dar pusmetis praėjo, po to dar pusmetis, tai jau metai su pusė, pavyzdžiui, ir ten yra po tokį milimetrą tik tai viršų lipi. Kur iš šono gal net nelabai ir matėsi tas milimetras, kad kažkur palipai. Atrodo, kad tiesiog stagnacija visiška su veikla. Ir tada visiems aplinkui, ir antrai pusė, ir tėvams, ir giminaičiams visiems, ir draugams kai kuriems. Atrodė, tai Vaidai, ką tu darai su savo gyvenimu? Tu čia badauji, kai kada tikrai tekdavo tai biškį truputėlį pabadauti. Tau net įmonės kai kurios, nes mano CV gražus, tikrai daug geros patirties buvau pririnkęs, skambina ir sako, ateik į mūsų komandą, o aš sakau, ne. Toliau badauju. Tai sako, tikrai jau žmogui pasisuko viskas. Kai atėjo krizė, jau minėjau, kad koncertų beveik neliko, sumažėjo ir aš žinojau, kad jų dar sumažės daugiau, todėl kad tokiose krizėse išlieka stipriausi, reiškia, arba pačios einamiausios, pačios geriausios prekės. Tai jeigu tu esi vidutinis, o aš tada buvau vidutinė prekė, paimkim, vidutinis atlikėjas, tai jie tampa nereikalingi, nes žmonės turi mažai pinigų ir jie tada skirs tik pačiam geriausiui, arba pačiam pigiausiui, kur iš vis jau ten Jonikos grojėjas. Tai jeigu esi per vidurį, nebus darbo.